9 iš 10 pradedančių ar tik susimąstančių pradėti investuoti kyla du pagrindiniai klausimai. O tai kokia yra rizika ir o kas garantuoja, kad investicijos ir toliau uždirbinės pinigus? Na, aišku, dar būna tokie klausimai, kaip kur man investuoti ir kas yra geriausia investicija. Tai šiame video nors ir visų galinčių kilti klausimų neatsakysiu, bet parodysiu vieną populiaresnių investicijų akcijų rinkoje, kuri vertina nuo 1970 metų vidutiniškai per metus kyla po 12,14% vertė. Panalizuosime jos istorinius 50 rezultatus, pažiūrėsime, kiek reikėtų investuoti, kad sumažinti pinigų praradimo investuojant riziką iki statistiškai nereikšmingos, parodysiu, kaip paprasta yra investuoti iš techninės pusės ir pasidalinsiu savo turimomis investicijomis. Smagu, kad užsukai į kanalą apie finansus, kur ketvirtadieniais, šeštadieniais ir kartais sekmadieniais išgirsi naujausias investavimo idėjas, rinkos naujienas, sužinosi daugiau apie investavimą ir pinigų valdymą paprasta ir suprantama kalba. Tai jeigu tau patinka gauti koncentruotą ir susistemintą informaciją apie investavimą, spustelk like mygtuką, klausimus rašyk komentaruose, žiūrėk video iki galo ir pradedam. Investavimas perkant tik vienos kompanijos akcijas yra pakankamai rizikingas, nes investicinis rezultatas priklauso tik nuo vienos kompanijos rezultatų ir pačio sektoriaus, kuriame operuoja ir uždirba pinigus kompanija svarbos, inovacijų ir augimo. Tačiau investuojant į vieną fondą galime vienu kartu investuoti į daugybę skirtingų kompanijų. Fondas už tavo ir kitų pinigus investuotojų vardu perka iškart daugybės kompanijų akcijas, ko tu pats ar pati negalėtum padaryti, nes tam reikia išties daug pinigų. Šiuo konkrečiu pavyzdžiu investuojant iškart į 500 didžiausių ir geriausiai vertinamų JAV kompanijų akcijų paketą ir tai yra S&P 500 indekso plačiąją rinką atspindinčio indekso fondą. Kompanijų aišku yra kur kas daugiau negu 500 ir geriausių kompanijų sąrašas nuolat kinta, bet S&P 500 indekso fondas investuoja visada tik į šiuo metu geriausiai vertinamas kompanijas. Ir vertinant laikotarpį nuo 1970 metų minimas geriausių JAV akcijų indeksas vidutiniškai per metus kyla vertė po 12,14%, o fondas investuodamas į tas pačias geriausios kompanijos, kurios pakliūna į S&P 500 indeksą, turi atitinkamus rezultatus. Šiuo metu geriausiai vertinamos JAV rinkos kompanijos, kurios pakliūna į S&P 500 indeksą ir į kurias investuoja S&P 500 fondai, yra Microsoft, Apple, Nvidia, Amazon, Alphabet, tai Google, Meta Platforms, Berkshire Hathaway, Eli Lilly ir Broadcom. Tai nors 500 didžiausių ir geriausiai vertinamų kompanijų vidutiniškai per metus pabrangsta vertė 12,14%, tai nereiškia, kad kiekvienais metais būtent po tiek jos ir kyla vertė. Pavyzdžiui, 1985 metais indekso vertė kyla 31,75%, 91 metais 30,47%, 95 metais 37,58%, 97 metais 33,36%, 2013 metais 32,39% ir 2019 metais 31,49%. Bet būna ir prastų, neigiamų metų, aišku, jie būna santykių maždaug 5:1, bet paėmus bendrai nuo 1970 metų buvo tik 11 metų, kai indekso vertė krito. Daugiausiai krito 74 metais 26,47%, 2002 metais 22,1%, 2008 metais 37% ir 2022 metais, tai visai nesenai, 18,11% vertė. Bet net įskaičiavus visus 11 indekso neigiamos vertės metus, indeksas vidutiniškai per metus auga po 12,14%. Ir vertinus visus vertės svyravimus yra apskaičiuota, kokia yra statistinė tikimybė parduoti pirktas investicijas pigiau negu jos buvo pirktos, kai investuojama yra taikant periodinį investavimo strategiją, kai kiekvieną mėnesį yra investuojama ta pati suma pinigų. Investuojant vieną mėnesį tikimybė prarasti bent centą yra 38%. Investuojant 12 mėnesių, tai 1 metus, 25% tikimybė, 5 metus 11% tikimybė, investuojant 10 metų 5% tikimybė, investuojant 15 metų yra tik 0,2% tikimybė. Na, o vėlesniais metais tikimybė mažėja iki statistiškai nereikšmingos. Dabar parodysiu du didžiausius S&P 500 indekso fondus ir kaip į juos investuoti. Aš jau keli metai, kai perėjau investuoti per Freedom 24 brokerį, tai licencijuotas europinis brokeris, kuris taiko vienus mažiausių mokesčių Europoje, investuojant į fondus ar perkant pavienės kompanijų akcijas, sumoki tik 2 eurus ir 2 centus, brokerio sukurta visa investavimo aplinka ir mobili programėlė puikiai pritaikytos neprofesionaliam pradedančiajam investuotojui. Aišku, dėl patogumo čia tik mano asmeninė nuomonė, išbandžius 5 skirtingas platformas. Jeigu dar neturi paskyros, video aprašyme rasi vardinę registracijos nuorodą, o čia bus video instrukcija, kaip atsidaryti paskyrą, užtrunkant tik 10 minučių ir susitikrinti be klaidų. O prisijungus prie savo paskyros, prekybos skiltyje paieškoje suvedus VUAA
Vanguard.eu, tai yra Vanguard S&P 500 fondo trumpinys, galime investuoti pradedant plius minus 100 eurų. Šis fondas parduodamas doleriais ir šiuo metu kainuoja $104.06. Tik pat bėda, kad aš tiek neturiu persivedęs investicinę sąskaitą dolerių, turiu $94 su centais ir turiu 180 eurų persivedęs į čekį anksčiau. Tai ką galiu padaryti, tai iškeisti eurus į dolerius. Tai prie EUR/USD pozicijos spaudžiu mainai, pirkti pakeičiu į parduoti, parduosiu 10 eurų, tiek užteks, spaudžiu žalią mygtuką ir viskas. Grįžtu į viršų, nurodau, kiek fondo vienetų noriu pirkti, šiuo pavyzdžiu vieną fondo vienetą perku, spaudžiu pateikti pirkimo užsakymą, patvirtinu ir viskas. Bet investuoti į S&P 500 fondo galima ir iškart eurais, aišku, kažkur tie pinigai vis vien bus konvertuojami, nes JAV priima dolerius, ne eurus, tik to nereikės daryti mums savarankiškai ir reikės investuoti didesnėmis sumomis. Paieškoje suvedame iShares S&P 500 fondo trumpinį SXR8.eu ir šio fondo vienetus galima pirkti iškart eurais. Pardavimas atrodo kaip ir pirkimas, pasirenki turimą investiciją, pakeičiame pirkti į parduoti, nurodome kiek ir už kiek norime parduoti investicijas ir pateikėme užsakymą ir arba perkame kitas investicijas, arba persvedame pinigus atgal į banko sąskaitą. Pats investavimo procesas yra labai lengvas, ypač kai žinome, kur ir kodėl investuojame. Kaip atsidaryti ir pilnai naudotis investavimo sąskaitą sudaręs instrukcinius video, rasi juos paspaudus ant šios kortelės, specialius akcijos kodus ir informaciją, kiek įnešant pinigų, kiek gausi akcijų, rasi šio video aprašyme. Visos investicijos turi joms būdingas investicinės rizikas, pavyzdžiui, minėta vertės svyravimo rizika, bet daugelį rizikų galima valdyti. Pavyzdžiui, jeigu investicijų vertė atitinkamų momentų yra sumažėjusi, tiesiog nereikia pardavinėti investicijų ir palaukti, kol kaina atsistatys. Ir jeigu kyla mintis, kad investavimas nustos būti pelningas, pakol pasaulyje turime kapitalizmą ir kompanijos, kurios siekia didinti savo verslus ir uždirbti pelną, ir pakol žmonės yra linkę leisti pinigus už prekes ir paslaugas, sakyčiau, nereikėtų nerimauti, kad verslai nustos uždirbinėti pinigus ir investicijos nustos kilti vertė. Čia labai supaprastintai. Dabar kokiu galima tikėtis rezultatų investuojant po 100 eurų per mėnesį į fondą uždirbantį vidutiniškai 12,14% per metus ir kaip atrodo pats investavimo procesas. Per 5 metus po mėnesių investuojant po 100 eurų su vidutinė 12,14% metinė grąža, būsime viso suinvestavę 6000 eurų, investicijose turėsime viso 8138 eurus. Ką veikiai prieš 5 metus turėtum atsiminti, nes tai dar buvo visai neseniai palyginus. Toliau, per 10 metų esame suinvestavę 12 000 eurų, investicijose turim 22 571 eurą. Na, o jeigu būtume pradėję prieš 20 metų, šiai dienai būtume savo pinigų suinvestavę 24 000, o investicijose turėtume 93 555 eurus. Tai kokių finansinių tikslų beturėtum, turint pakankamai laiko, juos pasiekti galima kur kas lengviau pasitelkiant pasyvų periodinį investavimą. Ir jeigu kyla mintis, kad nesąmonė 12% yra nerealu, vidutinė akcijų rinkos grąža yra 4,8%, nes taip yra rašoma literatūroje ir taip sako pilvoti ir barzdoti dėdės, tai jeigu imti absoliučiai visas pasaulyje egzistuojančias kompanijas, gal kažkas panašaus ir būtų. Jeigu imti 500 geriausių JAV kompanijų, jų vidurkis yra 12%. Jeigu imti 1500 geriausių kompanijų iš 23 išsivysčiusių valstybių, jų kainos augimo vidurkis per pastaruosius 50 metų, tai per tą patį laikotarpį nuo 70 metų yra 11%. Vat jeigu imtume atitinkamai Anglijos, Vokietijos, Japonijos ar visos Europos akcijų rinkos rezultatus, tai vidurkis ir būtų kažkur tarp 6, 8, 9%. Aš pats investuoju į JAV akcijų rinką, tik aš investuoju kiek į rizikingesnį, tai yra labiau vertės svyruojantį fondą ir investuoju taikant periodinį investavimo strategiją, kai nekreipiant dėmesio, kokia yra tuo metu investicijų kaina, tiesiog perku investicijas kiekvieną mėnesį už atitinkamą sumą pinigų. Jeigu įdomu, koks tai fondas, parašyk komentaruose ir jeigu bus pakankamai susidomėjimo, padarysiu atskirą video. Visas kitas mano investicijas gali matyti su šią nuorodą. Jeigu dar neturi Freedom24 paskyros investavimui, video aprašymą rasi registracijos nuorodą ir čia trumpo instrukcinė registracijos video. Nepamiršk pasinaudoti akciją ir gauti iki 20 akcijų dovanų, pakol jinai galioja. Sėkmingo investavimo. Nepamiršk spustelti like mygtuką, subscribe mygtuką, jeigu nori būti tarp pirmųjų gaunančių naujausią turinį, investavimą ir pinigus. O šiam kartui tiek ir pasimatome kaip visą ketvirtadienį, šeštadienį ir kartais sekmadieniais.